moksleiviai, mokytojai, dėstytojai, tėveliai. Liktai visiškai neseniai sveikino jūsų mokslo metų pabaiga su paskutiniu skambučiu. Teikime atestats abiturientams ir štai prabėgo karšta vasara ir vėl kreipiuosi jūs, norėdamas pasveikinti su rugsėjų pirmąją, nes tai paliečia visus. Tėveliai jaudins išleidami pirmokėlius, dvyliktokams irgi jaudinti rugsėjų pirmoji, kadangi tai paskutinė. Mokytojai taip pat laukia naujų iššūkių, stengdamiesi perduoti savo žinias savo moksleiviams. Džiaugiuosi, kad mūsų mieste, Telšių mieste, yra trys aukštosios mokyklos. Linkiu dėstytojams, kad studentai būtų žingeidus, kad jie domėtųsi visko. Jums asmeninis laimės linkiu, sveikatos, ištvermės. Mokytojams taip pat linkiu, kad suteiktumėt moksleiviams sparnus, kad jie galėtų skristi, kad jie ieškotų atsakymų į jūsų pateiktus klausimus. Patiems mažiausiems pirmokėliams tegu įsimins ši diena, ši rugsėjai pirmoji, jūsų visam gyvenimui, kad neužmirštumėt pirmojo mokytojo. Na, o visiems kitiems, kad ši rugsėjai pirmoji būtų pati laimingiausia diena jūsų ir mūsų visų gyvenime. Su švente!